Derbis, per kurį emocijos liejasi labiau nei per Kauno Žalgirio ir Vilniaus Lietuvos ryto dvikovas. Tai prieš mums atvykstant į Slupską buvo pristatyta šio miesto Energačerni komandos ir Košalino AZS akistata. Vaizdas, kurį pamatėme iš tiesų, paliko įspūdį. Vilniaus sporto rūmus primenančioje Slupsko arenoje didžioji dalis žiūrovų buvo pasipuošę palaikomo klubo simbolika. O triukšmas tribūnose netilo nuo pirmos iki paskutinės minutės. Priežastis, kodėl atsidūrėme Slupske, yra lietuvių trenerių tandemas. Donaldas Kairys čia jau antrą sezoną dirba vyriausiųjų trenerių, o nuo rudens jam talkina dar vienas lietuvis – Giedrius Žibėnas. Šio dueto vadovaujama ekipa žengia tarp 5 stipriausių Lenkijos lygos komandų. Mačas su Košalinu lietuvių treniruojama ekipai klostėsi be problemų. Energačerni iškovojo pergalę 81-62 ir suteikė gerų emocijų pliūpsnį savo fanams. Košalinas yra derbis, čia yra pati nekenčiamiausia komanda Slupske, bet jie yra geri fanai visas varžybas. Tikrai geri fanai. Tai yra smagu, aš kartais einu į varžybas ir jaučiuosi pas kaip spektaklyje ir noriu pastebėti kartais truputį, kas vyksta, bandau apsidairyti. Tai yra tikrai malonu. Atrodo, Lietuva yra krepšinio šalis, bet Lenkijoje jie myli krepšinį, jie myli visus sportus, bet visose varžybose jie susirinka ir palaiko savo komandą, jie šaunuoliai. Pergalė prieš pagrindinius varžovus reiškia laisvą laiką ne tik žaidėjams, bet ir treneriams. Todėl kitą dieną pasižvalgėme, kaip atrodo lietuvių strategų laisvalaikis Slupske. Mažesnis miestas negu Kaunas. Bet skirtumų jos nėra. Bet su mašina atpūst galima iš Kauno per 8 valandas. Ne taip ir toli. Su autobusais tenka važiuoti ilgai, kokie ilgiausi atstumai ir kaip tai dažnai vyksta ir... Ta pačia diena niekas beveik nevažiuoja. Nu, va, išskyrus galbūt Košalinas atvažiavo tą pačią varžybų dieną, nes tik tai 70 km. Bet visi važiuoja, yra normali praktika, važiuoja dieną prieš. Ir dauguma kelionių yra, nu, tolimas. 4, 5, 600 km. Bet tai nėra tai baisu, kaip gali skambėti. Keliai yra geri, autobusai geri, vairuotojas prastas. Treneriai pripažįsta, kad laisvo laiko jie turi nedaug. Per pirmą sezono pusę jie taip ir nebuvo išvykę iš Slupsko, o kasdienybė apsiriboja treniruotėmis, rungtynėmis ir maistu pamėgtame restorane. Kairys į Slupską atvyko 2015 metų sausį. Tada jis perėmė turnyrinės lentelės viduryje buvusią komandą ir ją pakėlė iki bronzinio laiptelio. Energačerni pirmą kartą nuo 2011 iškovojo trečiąją vietą Lenkijos pirmenybėse. Pernai aš įsijungiau čia komandą nuo sezono vidurio. Pradžia buvo truputėlį, nu, gal ne tokia laiminga, pralaimėjau pirmas varžybas čia atvykęs iš karto. Tokiai vidutiniai komandai, sakykime, tai... Bet paskui pavyko susitvarkyti, pakeis porą žaidėjų ir gerai užbaigti čempionatą. Ir sekančiais metais, vat, jau šį sezoną tikrai buvo daug smagiau, jaučiausi daug užtikrinčiau ir galėjau susirinkti ir komandą. Ir savo trenerių štabą pasipildyti Giedrium Žibėnu, kas man labai, labai padeda. Man pasisekė, kad patekau iš kart pas aukščiausio lygio trenerį, pas Donaldą. Ir labai, labai ačiū jam, dėkingas esu už visas pamokas, kurias duoda. Ir tikrai jaučiasi, kad žmogus dirbęs aukščiausiam lygmenį, tiek klubų, tiek rinktinių lygmenį. Ir ačiū jam už galimybę tobulėti. Visą laiką yra realiai sprendimas paskutinis jo, bet jis tikrai atsižvelgia kiekvieną patarimą, kiekvieną pastabą ir visą laiką laikomės, kaip pasakyt, vienos krypties. O Giedrius galbūt nežino, bet aš taip pat mokausi ir iš jo. Jisai tikrai turi labai daug informacijos. Yra labai profesionalus ir turi surinkęs daug žinių ir labai yra detalus savo paaiškinimuose ir ko jisai nori iš kiekvienos situacijos ir iš kiekvieno žaidėjo. Tai man yra ne tik smagu, man yra naudinga kartais stebėti, kaip jisai dirba, ypač individualiuose treniruotuose su žaidėjais.
Treneriai iš Lietuvos pripažino Lenkijoje randantis aukšto lygio krepšinio organizaciją ir požiūrį į žaidėjus bei trenerius. Kad įsitikintume klubo užmojais, užsukime į Slupsko Energočerni biurą, įsikūrusi miesto centre. Čia ant sienų kabo ne viena nuotrauka liudijanti apie ankstesnes pergalės, prie kurių prisidėjo Lietuviai. 2011 metais Dainiaus Adomaičio treniruojama ekipa iškovojo bronzos medalius. Ilgą laiką šios ekipos marškinėlius vilkė ir Mantas Česnauskis. Daugiau nei 20 metų užsienyje gyvenantis ir dirbantis treneris Kairys sako, kad pergalės Lenkijoje kol kas jam yra saldžiausios vyriausiojo trenerio karjeroje. Tačiau ateityje save įsivaizduoja ir dar rimtesnėse pareigose. Ar turite kažkokių tai tikslų kaip treneris, kur tikitės matyti save, tarkim, už 5 metų, už 10 metų? Na, tikiuosi, kad vis dar treniruosiu, nes darbas yra ir geras, bet ir nelengvas. Ir reikia mokėti susitvarkyti truputėlį su emocijom, su įtampa. Jeigu dirbsiu, tai tikiuosi, kad dirbsiu aukštame lygyje, kad pavyks galbūt ne Eurolygoje, bet vis dėlto kažkokiose Europos taurėse. Jeigu viskas gerai klosysis, galbūt kažkokiu būdu pavyks sugrįžti į Lietuvos rinktinę viename ar kitame vaidmenyje. Tai buvo labai gera patirtis, naudinga ir labai emocionali patirtis man kaip treneriui. Visada būtų malonu sugrįžti ir atstovauti savo šaliai. Kol kas tik tiek, žinau. Be abejo, tai yra turbūt bet kokio lietuvio trenerio kaip ir viršūnė dirbti Lietuvos rinktinėje. Tai yra kažkas tokio, ką gali daryti iš viso širdies. Tai yra lengva, tai yra smagu. Žinoma, atsakomybė didžiulė, bet niekada netisakyčiau. Ir visą laiką su didžiuliu noru, su didžiulė pagarba ir atsakomybė atsiduočiau tokiam darbui. Ar svajonė tokia yra ir vieną dieną būti, tarkim, rinktinės vyriausiųjų trenerių? Žinoma, tai nenuslėpčiau. Taip, norėčiau kada nors stoti už rinktinės vairo. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Slupsko. Come on, come on,